Labas rytas. Labas rytas mano žiūrovai, prenumeratoriai, visi tie, kas mums žiūrės dieną su Jevgenijum. Šiandien pirma diena, 30 dienų, nenoriu sakyti iššūkio, koks šis iššūkis, čia daugiau galbūt prasmės norėčiau surasti tame. Bet kaip ir sakiau, kodėl pradėjau filmuoti, nesikartosiu. Norėsite, rasite mano YouTube. Taigi šiandien pirma diena. Ką čia papasakoti jums? Ką jūs norite? Parašykite komentaruose, po video, ką norėtumėte išgirsti. Jau išgirdau iš vieno žmogaus, kad kaip aš reaguoju, ką aš veikiu, kaip aš sprendžiu problemas. Aišku, aš apie tai vien ir kalbu tikriausia, bet matyt, nori žmonės pamatyti tai realiam gyvenime. An kiek aš sugebėsiu jums parodyti į ten 10 minučių tą blogą, vlogą tilpti, neįsivaizduoju, bet bent galit pamatyti, tarkim, tą intensyvumą arba kaip tik tą tokį laisvą gyvenimą, arba kad aš gyvenu, kaip aš noriu gyventi ir taip toliau. Specialiai su kalatu, galbūt ne kartą, dar taip pamatysite mane, kad tai būtų natūralu iš tikrųjų. Rytas, pusryčiai, kada keliuosi, vėlai keliuosi, aš esu toks, kuris, nu, nežinau, vakarinis žmogus. Man vakare daug smagiau dirbti ir ir kodėl nežinau, aš manau, kad reikia vat, būtent suprasti save. Suprasti save, kaip tau, kada tavo efektyvumas didesnis. Suprantama mūsų sistemų, kai reikia ten 8 darbę būti ar dar kažkur sudėtinga, todėl aš kuriu savo sistemas, todėl žmonės dirbo man, žmonės dirbo pas mane, todėl aš turiu komandą ir kiekvienas gali įsirinkti savo geriausią darbo laiką. Nors yra ofisai, nors viskas yra likti ir tam tokiam ofisiniam darbui, bet kiekvienas dirba kiek nori, kada nori, nes viskas, ko man reikia, iš visų ir iš savęs taip pat rezultatas. Taigi, pusryčius žmona pasirūpina, geriu sultis. Palaukit, kad jie čia irgi nori sulčių, turbūt, nežinau, kažką nori prichimičinti. Taigi, geriu sulčius, valgysiu mango. Pusryčiai pas mane būna labai lengvi, keliuosi, aš išlipu iš lovos, aš gal kokia tarp 9 ir 10, bet be abejo, aš mastau, skaitau ir taip toliau. Pavyzdžiui, dabar vat, skaitau ant stalo, tai yra Gary Kasparov. Gyvenimas, kai žaidimas šachmatais. Nu, įpusėjau knygą. Perskaitysiu, bet man asmeniškai, nežinau, aš moku žaisti šachmatais be abejo ir kiekvienam iš tikrųjų verslininkui rekomenduoju, va čia galite iškart pažymėti, rekomenduoju žaisti šachmatais. Nes tai yra strategija lavina. Turiu, aš irgi mastau strategiškai, o ne šiandieną. Kaip šiandieną užgesinti gaistrą įmonėje, šeimoje, barniuose. Užgesinam, nesipykstam, viskas ok, bet kad tai bus vėliau, pasikartosiu dar sunkesnė tokia stadija, problema. Taigi, trumpai išgersiu sultis, važiuosiu į ofisą, filmuosime pristatymą, gal iš ten kažką rašysiu. Valgo lengvai, ryte nemėgstu, iš jis galiu nevalgyti, galiu praleisti pusryčius, valgo iškart pietus. Man taip geriau, nes kažkaip po iš po vakaro, per naktį, nežinau, mano organizmas valosi, todėl vėlgi daktaro tą sistemą, kad pusryčiai turi būti sotus ir taip toliau, čia yra pagrindinis dienos maistas, man neveikia. Nuėjau mėgoti po 2 ir ką dariau, klausiau Moonlight Sonate, Beethoveno. Klausiau muziką, žiūrėjau, kaip šoka Michaelas Jacksonas ir aš galvoju, kiek energijos žmonės turi, kad užvesti ne tik tai salę, ne tik tai ten stadioną, 50 tūkstančių žmonių, 70 tūkstančių, visą pasaulį, priversti šokti, priversti dainuoti, priversti jaustis kažkokią tai emociją, kokias asmenybės mastas, Beethovenas, kuris jau senai myrės. Mes klausom jo muziką ir širpuliuką eina. Štai kas mane domina, štai kas mane sužveda, kad palikti pas savęs kažką. Nes mes visi čia atėjome palikti kažką gero, nuostabaus. Su tokiu rytu, nuo Jevgenijaus, iš vlogo. Pirma diena. Pažiūrėsime dabar. Yra kas nors ofise. Kardinai pasakyk miau. Sveiki, ką sutikau. Čia kartinas. Kartinai pasakyk miau. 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 Na, pažiūrėsime dabar. Ar yra kas nors ofise? Teisingai,
įsijungia, ar ne? Tai visiškai teisingai. Ir aš šiandien iš pat ryto gali filmuoti. Gerai, filmuoju, kaip tik sakiau, pažiūrėsim ofise, kas... Savo video vlogą darai? Taip. Ir aš šiandien iš pat ryto. Atsikėliau 5 valandą, pasportavau, palindau po šaltų dušų, pameditavau, pagal Jevgenijų iš Černyšių metodikas. Matau, su kuo man reikia dirbti. Man iš pradžių kokie žmonės, o tai va. Aš linkiu jums ir to pačio irgi taip pat. Super, kad aš esu čia. Kaip sako, likimas nesišaipo, likimas duoda visą šansą. Jo, gerai, ačiū Nijolė. Tai va, tai mes dabar turime situaciją, realią situaciją. Pavyzdžiui, su Nijolė, kuri nu, visiškai nulinukė, atėjus prieš kiek laiko, nu, grožė, kad jie atsistoja. Nu, iš tikrųjų, nuo 12 gegužės pasirašiau sutartį. O, tik nuo 12 gegužės. Ir dabar baigiau 6 iš mokyklos klasę. 18? Žiūrėkit, 18 dienų. Taip, aš tai pirmą klasę einu, ne? Super. Tai aš dabar iš naujo nupaišysiu tą schemą. Labas, draugai. Noriu pristatyti jums iš tikrųjų unikalų projektą, kurį jau mes padarėm. Bet nuo pat pradžio. Iš mokykla tampa universitetu. Tūkstančiai žmonių mokinasi. Žinote, kad mes turime didžiausią savivaldybės centrą Lietuvoje ir tai pasiekėm per 3 metus. Kodėl? Nes aš žinau, ką darau. Kokia baimė? Vieną kartą dienoje leidžiu palepinti save pačią nuo tokių dalykų. Espresso, vieną kartą. Reikia lepinti save, bet reikia būti saikingu ir atsargiu, nes mes žmonės mėgstam tos visokius bjaurius dalykus. Spėki, ką sutikau? Vadimą. Prenumeruokit mano kanalą. Jo, Vadimas Zizas, ne, čia Vadimas Zizas, nu... Ir mano draugas dabar jau yra geriausias iš tikrųjų vlogeris, kuris duoda turinį. Turinį, ne šiaip, a, ką valgo, dėl ko aš visą sakau, kaip man filmuoti šiandien, geriau sulčius ryte. Jeigu nori subscriberių, tai sakyk taip, sveiki draugai, einu dabar į Maksimą, nupirksiu naujų kojinių, jeigu jums patinka tokie video, prenumeruokit, laikinkit ir komentarą rašykit. Bus daug žiūrovų, aš norėtų. Aš pas tu ateisiu pamokų paimti, okay, okay, gerai, okay. Gerai. Ir ne paskutinį kartą tikrai. Taip, prašau. Gerai, ačiū. Dabar yra 10:30, 3.5 valandos konferencija. Puh, bomba, super, ačiū visiems žmonėm. Beveik baigėsi Jevgenijos diena. Manau, kad turbūt atsisveikinu, nes dabar iš Kauno važiuoju į Vilnių. Tai dėl kol grįšime, turbūt su žmona dar išeisim pasivaikščiot, geras oras. Bet manau, kad jau neblogai, kaip ir man vlogui, manau viskas būt. Todėl žiūrėkite mane rytoj. Iki. Keep it on the level.